visur skamba nerealiai tokia graži muzika rami. Garsieji jų akmenys tapę vizitinę kortelę. Toks labai labai švarus, jaukus minimalizmas. Visur va tokios sėdimos vietos tarp vandens. Vakare tai iš viso fantastiška, kai apšviesta. Ir kaip ir visose palomose, labai daug apsaugos prie baseino, vos tik tai vaikai sušoka į baseiną, apsauga vaikšto tokiu saugiu atstumu pas. Šitie gultai, kur va, prie pagrindinio baseino, jie yra mokami 10 eurų dienai. Tobula su vaikais, nes labai ramu visoje teritorijoje. Vaikų žaidimo aikštelė mažųjų vaikučių prie jūros. Nedengta, gal čia vienintelis toksai minusas. Pakrantėje promenada, va į kairę pusę matosi šalia esantis palomo arenda, bet jį patekti neina. Ir palomas finese paplūdimys, taip pat geriu gultai, užpiltas smėliukas. Tai čia gera pasivaikščioti ne tik su vaikais vežimukais, bet iš tikrųjų labai tinkantis viešbutis ir poroms. Gal ne tiems, kas nori triukšmingų vakarėlių, nes čia viskas daugiau rafinuota. Dabar dar tik tai balandžio mėnuo ir va, oleandrai abipus šaligatvio dar nežydi, bet įsivaizduokit, kas čia dėsis vasarą, aplink vien žiedai. Side regionas, kur yra va, Palomos arenda, Periša, Finese, viešbučiai, garsėja labai plačiai smėlio paplūdiniais, bet aš čia jau matau, kad smėlis yra užpiltas. Na, bet tai netrukdo kokybei. O įbridimas į jūrą... Akmenukai, žvyras. Ir pavėsinės paplūdimiai, taip vadinamas kabanos. Jas galima išsinuomoti, jos yra mokama 75 eurai parai. Visa kabana šita pavėsinė su aptarnavimu. Paplūdimio baras. Tiek kokteiliams atsigerti dienos vakaro metu, tiek vėliau. O va čia paplūdimio bare scena, kurioje vakarais vyksta disko, profesionalus samdomi didžėjai, taip kad jaunimui irgi yra ką veikti. Jeigu norite pietauti, turite sėsti va prie šitų staliukų. Vakarais šis restoranas pa a la carte restoranu Jūros gėrybių. Na ir va, matosi, labai fainai galima suderinti didžiai vakariniai šou iki pusė pirmos, pusė dviejų nakties ir vakarienę. Jūzų sodas Paloma Finesei. Toks japoniškas stiliuka. Na, tik trūksta tūka čia. Ypatingas sodas. Sode auginamos visokios prieskoninės žolelės ir šalia esantis baras kiekvieną penktadienį kartu su muzika gamina spec kokteilius, kurias ir naudoja tas vat žolelės savo užaugintas. O maiga, čia Paloma Finese ir Paloma Arenda akvaparkas. Matosi, kad akvaparkas naujas ir įspūdingas. Ne tik tai vaikams, eik tu čia tikrai paaugliams bus ką veikti. Tai čia tiems, kurie ieško, nu kad būtų vaikams ką veikti. Tai čia bus ką veikti ne tik tai vaikams, bet ir tėvams. O šalia, čia vadinama mažiuko akvaparkas, bet... Ta mažiuka akvaparke yra ką veikti ir vaikams iki 10-11 metų.
galybė apsaugos ir žiūri, ir įdama gavau pasirašyti, kad mano vaikai susipažinę su saugumo taisyklė. Einu aplinkui. Kaip ir minėjau, akvaparke nėra leidžiama nei gėrimai, nei maistas. Gal ir gerai, žinokit, nereiks mirti labai ilgai. O iš kitos pusės... Einu aplink ir negaliu nustoti filmuoti. Nu va, mažyliams kelių metukų taip pat yra ką veikti ir apsauga tiesiog kažkokį 10-15 metrų. Bet aišku, mažųjų priežiūra turi būti, vaikų irgi, va, 11 metų mergaitės taip pat reikalinga priežiūra. Viskas labai estetiška, labai švaru. Plytelės, nes ne plytelės, čia marmuras, nes lidi danga. Nu ką, rojus, patekus į tokį viešbutį, ne tik vaikai turės ką veikti. Neina vis kartuojas, bet nerealu. Ir vaizdas iš aukštai, jie turi looping rocket, pastato čia žmogų, mačiau, kaip žmogus kvėpuoja labai sunkiai, baisu net vaikinams. Na ir va, vaizdas iš viršaus. Ok, studijos filmap kambarys, be galo didelė studija, pagalbių meniu, galite išsirinkti, iškart lyginu su arenda, arendai to nėra, tai va to ir pasireiškia žemesnė kategorija, ir svetainė. Filmap, kaip jau sakiau, reiškia išėjimą tiesioginį su terasėlį į baseiną. Femilis vimap kambarys, vimap vėlgi, kad su šeimu tiesiai į baseiną, įėjus kampas sofa, kavos aparatas ir telikas. Negaliu neparodyti, ką reiškia vimap. Vimap tai reiškia va, išėjimą į tokį terasą, privati terasa. Bet baseinas nėra privatus, baseiniuką dalinamės, kiek aš matau, su dviem arba su trim kambarys. Dabar šitą atrodo visiškai kardinaliai. Okay. Na ir įėjimas į vonę, matau, kad yra dušas, dušo kabina. Tiek svetainė duris užsidaro, tiek mėgamasis yra su atskirom durimis. Ir išėjimas į terasą, į svimą, į balkoną, yra ir iš mėgamo, ir iš svetainės. Visoj palomai finesi yra pagalvių meniu ir nerealiai minkšti, išbandžiau halatai. Paloma finesi, vila prie jūros. Su svimap, su baseinu, šeimu. Kol kas dar bananai nėra tokie vešlus, kokie bus už kelių savaičių. Ir jei kyla klausimas, ar verta gyventi va tokiam svimap viloje su išėjimu, tai reiškia, kad tu išeini iš savo kambario ir gali plaukti iš karto baseine. Tai va, galbūt šis video padės apsispręsti. Antram aukšte dažniausiai yra family, šeimininiai kambariai. Ir einu į large family suite, Paloma Finesse. Į vonios kambarys yra toksai pat, atsidaro didžiulė dušo kabina. Įeinam į svetainę. Tarkit, kad esu antram aukšte, bet pirmam aukšte tai būtų swim-up kambariai. Antram aukšte tiesiog large family suite, svetainė. Ir iš svetainės su durimis išeinam į... Mėgamai. Taip pat pagalbių meniu, fantastika. Ir vaizdas, net jeigu ne vaizdas į jūrą, tai vaizdas yra labai gražus. Tik aišku, terasėlė yra mažesnė.
Family's Youth, tai yra svetainė, su durimis vienas miegamasis ir iš svetainės dar vienos duris ir dar vienas miegamasis, kur šiek tiek atskiros lovas. Nu, nerealiai, kiek čia žmonių kažin gali tilpti. Paloma Finesse pusryčiai ir akivaizdžiai skiriasi nuo Palomos Arendos viešbučio, kuris yra šalia. Šokoladas, medaus kariai, galybė visokių uogienių. Vietos virtuvė ir visą tai pusryčių metu. Pusryčių metu. Thank you. Labai geras aptarnavimas, malonų žmonės ir pusryčių metu šviežus dėdlėme kepiame. Galybė kiaušinienių visokiausia. Na ir netgi taip vadinami Benediktą, aišku, čia neprimena mūsų Benediktą. Tinkai pasidaryti su muštinuką, ne problema, padarys. Ok, tu. Galybė vaisių. Vyno, geikyvi. Braškių nematau, bet braškės tikrai būna vakare. Ir be abejo pusryčių kepyklėlė. Viską šviežia, ką tik iš krosnių, kepama krosnėse. Iš tikrųjų, restoranas toksai, tai kad pralenkia tos mums įprastus turkiškus viešbučius su savo virtuve. Krosnį šauna vieną po kito kepinius. Viskas pjaustoma šviežiai, tiek sūriai, tiek vaisiai. Nėra jokių sustovėjusių dalykų. Nu, tai vien pusryčių stalas yra atsakymas, kodėl Paloma Finesse. Čia vakarienės desertai. Fainiausia yra tai, kad išsirinkti savo žuvį. Salotų baras. Aš irgi gal pasiėmti. Sveikuolių kampelis netoksai didelis. Kaip kad galėtumėm tikėti, bet visko sočiai. Thank you.